pirmadienio naujienų laidoje matysite. Miesto ir rajono savivaldybės nesutariančios dėl neformaliojo vaikų švietimo lauks teismo sprendimo. Miesto centrinė aikštė šiemet papuoš šiauliečio dovanota 15 metrų aukščio eglė. Bendrovėje Orlen Lietuva žuvo darbo reikalais atvykęs Vokietijos pilietis. Labas vakaras, kviečiame žiūrėti Šiaulių televizijos žinias. Vaiko teisių apsaugos kontrolieriaus tarnyba ragina Šiaulių miesto ir rajono savivaldybės kuo greičiau susitarti dėl neformaliojo vaikų ugdymo. Vaiko teisių kontrolierė nurodė, kad svarbiausia yra vaiko interesai, tačiau politikai vis tiek tartis neskuba. Šalių nesutarimus turi išaiškinti teismas. Šiaulių miesto ir rajono vadovams nesiseka susitarti dėl vaikų ugdymo. Savivaldybės nesutarė dėl neformaliojo ugdymo įstaigų finansavimo. Tuo metu moksleivių tėvai kreipėsi į vaiko teisių apsaugos kontrolieriaus tarnybą. Vaiko teisių kontrolierė nurodė, kad savivaldybės turi susitarti ir atsižvelgti į vaiko interesus. Miestui toks kontrolieriaus tarnybos išaiškinimas palankus. Rajonas nenori šitos problemos spręsti. Ir baigėsi pokalbis. Kaip ir nieko, bet dabar, kai gavom išaiškinimą, aš manau, kad vėlgi turime grįžti ir remtis naujais argumentais viena ir kita pusė ir toliau spręsti šitą klausimą. Abiejų savivaldybių nesutarimus turi išaiškinti dar ir administracinis teismas. Šiaulių miesto savivaldybė tikisi, kad sprendimas bus priimtas jos naudai, kurį beliks vykdyti. Esant tokia situacija, ko gero būtume įpareigoti iš karto reikalauti už visus rajono mokinius besimokančius neformalaus švietimo įstaigose kompensacijos iš rajono savivaldybės. Šiuo metu Šiaulių miesto neformaliojo ugdymo įstaigas lanko apie 1300 rajono vaikų. Šiaulių rajono savivaldybės vadovai sako lauksiantys teismo sprendimo, tačiau abejojama, ar teismo posėdis įvyks šiemet. Šiaulių rajono politikai bent jau kol kas nelinkia pritarti, kad rajonas skirtų lėšų moksleivių ugdymui miesto įstaigose. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Šalies savivaldybės planuoja 2013 pajamas. Šie metai Šiaulių savivaldybei buvo gana sėkmingi, pavyko surinkti daugiau lėšų iš gyventojų pajamų mokesčio. Tačiau ateinančiais metais virš planinių lėšų esą tikėtis neverta. Be to, kitų metų biudžetas subalansuoti kol kas sekasi gana sunkiai. Šiaulių miesto savivaldybė planuoja ateinančių metų biudžetą. Atrodo, kad ir kitą met bus gana sunku sudurti galą su galu. Paaiškėjo, kad trūks beveik 10 milijonų litų. Tad jau dabar kalbama, kad ir ateinančiais metais skolos tikrai nemažės. Įvairias priemonės bandysime taikyti, nes pagal statymą privalėsime subalansuoti. Tai galbūt vėlgi tų skolų mokėjimą. Tiesiog jo nematysime, ar kaip šiandien kabutėse įsireiškus, reiškia, formuosime, dengsime einamosius mokėjimus ir tas, kas susidarė dabar skolas, metų eigoje, kokias turėjo, vėl galimai susidarys, nes išlygint skolų kupros neišeina dabar. Pasak Šiaulių miesto savivaldybės administracijos vadovo, lėšų trūks ir savivaldybės vykdomoms programoms. Programų finansavimas geriausiu atveju gali tik tai siekti šiuo metu realaus finansavimo lygmens, bet aišku, turime kai kurių programų, kurias labai norėtume vykdyti, tai kalbame apie daugiabučių namų kiemų asfaltavimą, jau tikrai suprantame, kad padėtis tragiška, tai ieškosime, iš kokių šaltinių turėtume tai padaryti. Kitų metų biudžetas sieks apie 263 milijonus litų, jis bus 1 milijonu didesnis nei šiemet. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių centro poliklinikoje jau 18 metų veikia motinystės mokykla. Vadovai džiaugiasi, kad mokykla populiarėja ne tik moterų, bet ir vyrų tarpe. Kiekvieną ketvirtadienį centro poliklinikoje savo duris svetingai atveria nemokama motinystės mokykla. Pasak medikų, motinystė nėra savaime suprantama, jos reikia mokytis. Dažnai jauni būsimi tėveliai pervertina savo žinias šioje srityje. Žmonės vis tik tai tiek nežino, kiek reikia žinot. Žinot, aš turėjau tokią pacientę 16 metų, prieš keletą metų. Aš sakiau, vaikeli, pirmas neštumas, reikia lankyti motinų mokyklą. O jinai man sako, o aš viską žinau. Aš 38 metai dirbu ginekologe ir tikrai negaliu pasakyti, kad aš viską žinau.
Motinystės mokykloje klausytojams siūlomas 8 paskaitų ciklas. Kiekvieną jų veda profesionalūs, praktikuojantys medikai, daug metų dirbantys savo srityje. Prašom pasakyti, koks neštumo laikas čia yra? Kokiam neštumo laike mes visi buvom tokie? Mes šiuo metu turime 8 paskaitų ciklą. Kalbame apie neštumą, apie gimdymą, apie naujagimio priežiūrą. Konsultuoja psichologė, burnos higienistė. Ateina farmacininkė, moteris turi be galo daug klausimų apie naujagimio priežiūrą ir ypatingai daug klausimų turi apie natūralų maitinimą. Motinystės mokykla per 18 metų ženkliai išplėtė savo klausytojų auditoriją. Vis dažniau ateina būsimos mamos, vis drąsiau duris varsto ir būsimieji tėčiai. Lankomumas iš tikrųjų didėja. Pirmose paskaitose mes sulaukdavom 5-6 mamyčių. Dabar pas mus renkasi žymiai daugiau moterų ir ateina žymiai daugiau vyrų. Smagu, kad ta ir visuomeninė veikla, mokomoji veikla, tai yra tarsi mūsų kaip ir pareiga, reiškia ir poliklinikos, ir šeimos gydytojų, daugiau pasakoti apie tas sveikatos problemas, kurios gali būti, o ne paskui jas jau lopyti ir gydyti. Išaugęs būsimųjų tėvelių susidomėjimas paskaitomis ir medikų patirtis patvirtino akivaizdžią šios mokyklos pamokų naudą tiek būsimam kūdikiui, tiek visai šeimai. Ši mokykla labai reikalinga net, nes pagal statistinius duomenis pastebėjome, kad net 80% motinystės mokyklą lankiusių ar besilankančių pacienčių tiesiog praėjo lengvesnis visas neštumo laikotarpis, išvengė pogimdyvinių depresijų ir ilgiau buvo skatinama natūraliai maitinti kūdikį. Žinoma, motinystės mokyklos paskaitos neatsėjo paprastai įjungiant ir tėvelius, nes visada kreipiam dėmesį mamytės. Yra nukreiptas dėmesys į tėvelio vaidmenį būtent motinystės mokyklos ugdyme, kaip užauginti, kaip ugdyti ir kaip saugoti mūsų mažąjį tik gimusių kūdikėlį, o taip pat ir kaip prižiūrėti mamytę tik pagimdžiusią. Speciali komisija jau išrinko eglę, kuri puoš Šiaulių miestą per Kalėdas. Kitą savaitę į prisikėlimo aikštę bus atgabenta maždaug 15 metrų žalia skarė. Ją miestui sutiko padovanoti Medelyno mikrorajono gyventojas. Šiauliai jau išsirinko kalėdų eglę, kuri papuoš centrinę miesto aikštę. Šiuo metu žaliaskarė dar auga Medelyno mikrorajone, vieno iš platelių gatvės gyvenamojo namo kieme. Apie 15 metrų aukščio eglį, pasak ją apžiūrėjusios komisijos, yra pati gražiausia iš visų šiemet dovanojamų. Iš platelių gatvės į miestą šiemet bus atgabentos 2 melsvas pyglės eglės. Jau dabar aišku, kad teks nemažai paplušėti, kol abi žaliaskarės bus nukirsdintos, mat jos auga po elektros laidais, tad elektrą teks kuriam laikui atjungti. Pasak Šiaulių miesto infrastruktūros skyriaus specialistų, šiemet mieste bus įžiebtos 5 eglutės. Visų žaliaskarių atgabenimui, papuošimui ir pasibaigus šventėms išgabenimui iš miesto skirta apie 20 tūkstančių litų. Į centrinę Šiaulių miesto aikštę kalėdų eglutė turėtų įriedėti kitos savaitės viduryje. Tuomet eglė pasipuoš girliandomis, o vėliau bus dabinama žaisliukais. Dėl lėšų stygiaus, kaip ir ankstesniais metais, eglė bus puošiama senais žaislais. Visas miestas turi būti papuoštas per 2 savaites. Gruodžio 7-ąją bus įžiebtos visos Šiaulių žaliaskarės. Mieste prasidės šventinių renginių maratonas. Aina Valčiukaitė, Šiaulių televizijos žinios. Naują parodą atidarė dekoravimo studija Menoje. Neprofesionalios menininkės pristato savo pačių sugalvotą techniką kurtus darbus. Originalioje ekspozicijoje autorių šeimos medžiai. Kamerinėje dekoravimo studijos Menoje ekspozicijų salėje atidaryta nauja paroda. Keliasdešimt autorių bendroje ekspozicijoje pristato pačių sugalvotą mišrią techniką kurtus šeimos medžius. Suaugusiųjų meninės raiškos studijos vadovė sako, kas kart po naujos parodos vis labiau besižavinti rezultatais, o šį kart originalūs, skoningi, profesionaliai atlikti darbai ypatingai džiugina. Ineta Vaitekūnienė pripažįsta, nė nesitikėjusi, kad kai kurios autorės taip asmeniškai interpretuoja duota tema. Kai kurios moteris pasinaudojo tą, kaip sakant, galimybę sukurti savo šeimos medį, pradedant nuo senelių, nuo savo šeimos, ta prasme jau ir vaikų, atžalų ir vat tokia na, lyg ir paveikslas, lyg ir šeimos relikvija. Suaugusiųjų meninės raiškos studijos narių kurti šeimos medžiai dar eksponuojami dekoravimo studijoje Menoje. Kita paroda planuojama gruodžio 7 dieną. Naujausius savo kūrinius pristatys žinoma juvelyrė Jūratė Česnaitė.
Viktorija Grušaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. 45-metį švenčiančio Šiaulių lopšelio darželio Varpelis bendruomenė sugalvojo originalų būdą paminėti jubiliejų šventės progą surengtą akciją. Įstaiga apjuosta didžiulė juosta supinta iš 100 saldainių. 215 metrų juostos supintos iš saldainių, būtent tiek prireikė Šiaulių lopšeliui darželiui Varpelis. Tokiu originaliu dirbiniu darželis simboliškai apjuostas 45-ojo jubiliejaus proga. Akcijos sumanytoja lopšelio darželio direktorė pasakoja, kad įstaiga visą šią savaitę organizuoja šventinius renginius, tačiau šiandien vykęs turbūt ryškiausias. Juosta ruošė visą bendruomenė, virvelę ir 250 saldainių į bendrą kūrinį ryšo lopšelio darželio auklėtiniai su auklėtojomis. Po šventinės akcijos saldi juosta virto vaišėmis. Ji buvo pasidalinta ir suvalgyta. Viktorija Grušaitė, Algirdas Vilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Tai buvo visos šios dienos naujienos, netrukus kriminalai, sportas ir orai. Darbingos jums savaitės, na, o žinios darbą tęs rytoj. Jei užtrukai kur nors ir nori greitai namo sugrįžti, šiandien nevairuoji ar nenori paklyst, pati geriausia išeitis. Taksi 1-4-5-3. Mažeikių ligoninėje mirė Vokietijos pilietis, kuris atvykęs darbo reikalais į bendrovę Orlen Lietuva mirtinai susižeidė. 56 metų vokietis į bendrovę Lietuvoje atvažiavo naftovežiu. Kaip policijai paaiškino nelaimės liudininkai, vairuotojas, prisirišęs virvę ir užsidėjęs šalmą, užlipo ant cisternos. Netrukus žmogus paslydo ir nukrito ant žemės. Tuoj pat iškviesti medikai susižeidusi jį nuvežė į vietos ligoninę. Policija nelaimės aplinkybių iš paties sužeistojo nebesužinojo. Po 2 dienų jis ligoninėje mirė. Pasak medikų, žmogus mirė nuo daugybės patirtų traumų krentant iš didelio aukščio. Pareigūnai mano, kad tyrimui padės vaizdo medžiaga, mat bendrovės teritorija filmuojama. Akmenės rajono policija aiškinasi, kieno palaikus miške netoli Šapnagių kaimo šeštadienio popietę aptiko medžiotojai. Smarkiai suirusi žmogaus kūną pastebėję medžiotojai apie radinį informavo Akmenės rajono policijos pareigūnus. Šiems kūno patiems iškelti nepavyko, į pagalbą teko kviesti ugniagesius gelbėtojus. Panaudojo specialią įrangą, ugniagesiai palaikus iškėlė ir perdavė ekspertams. Manoma, kad žmogus pelkėje išgulėjo mažiausiai kelis mėnesius. Kūnas buvo smarkiai suiręs, todėl nei lyties, nei amžiaus nustatyti nepavyko. Ekspertams teks išsiaiškinti ne tik žmogaus tapatybę, bet ir mirties priežastį, ar žmogus mirė savo mirtimi. Netmetama, kad pelkėje rastas žmogus gali būti vasarą be žinios dingęs Akmenės rajono gyventojas. Dvi dienas Šiauliuose vyko šaudimo pneumatiniais ginklais Lietuvos varžybos Oksalio taurė laimėti. Trečioji Oksalio taurė sulaukė didžiausio dalyvių susidomėjimo. Atvyko beveik 200 sportininkų nuo 12 iki 55 metų. Kaip niekada sulaukta daug merginų. Laurus skinanti Jūratė Česynaitė sako, kad šios varžybos įdomios kiekvienam šauliui. Sportuoju 5 metai ir man šis sporto šaka yra labai graži dėl to, kad būtent yra gražios aprangos, kiekvienas turi savo aprangą, yra įdomus labai šautuvai ir nuolat keičiasi taisyklės, o dabar pakitė taisyklės šaudymo labai įdomus ir įdomus labai finalai, gražu pažiūrėti, manau. Vyriausias Oksalio taurės varžybų teisėjas teigia, kad šis sporto šakas sudomina savo inteligenciją. Kaip reta sporte, šaudymi rezultatai su amžiumi tik gerėja, o jaunimą tai užkrečia pasiūlymų mąstyti. Kas įdomiausiai, kad branda, kai tik ateina su amžiumi, kad žmogus sugebė analizuoti, kodėl tai padarė, ką padarė, ir tada pakyla visi rezultatai, viskas. Štai galvoju, tokia inteligentiška sporto šaka. Nes savo laiku Anglijos šaudimo sąjungos buvo, kaip jie dabar pavadinti prezidentą, tai buvo Anglijos karalienės pusės. Šiuose varžybose geriausiai sekėsi Vilniaus, Kauno ir Alytaus šauliams ir šaulėms. Absoliutus Oksalio taurės pistoleto rungties nugalėtojas Richard Zakševski, o Karolis Girulis iš Alytaus absoliutus Oksalio taurės šautuvo rungties nugalėtojas.
Lietuvos krepšinio lygoje pralaimėjimą patyrė Šiaulių krepšininkai. Jie svečiuose 78-96 nusileido puikiai šiame sezone rungtyniaujančiai Prienų ekipai. Tai buvo antras šiauliečių pralaimėjimas iš eilės, iki tol jie buvo iškovoję visas keturias pergales. Aikštės šeimininkai nuo pat rungtynių pradžios ėmė kontroliuoti žaidimą. Komandą į priekį vedė Gediminas Orelikas. Jis mesdamas beveik be klaidų vien iki pertraukos pelnė 19 taškų. Šiauliečiams ypač nesisekė atakuoti iš toli. Per pirmus du kėlinius neįkrito ne vienas iš 8 mestų tritaškių. Nors šiauliečiai sėkmingiau kovojo dėl atšokusių kamuolių, atkovojo 7 daugiau nei varžovai, įpusėjus rungtynėms šeimininkai pirmavo 51-38. Iš karto po pertraukos šiauliečiai sumažino atsilikimą iki 7 taškų, bet paskui kelios iš eilės atakos buvo nerezultatyvios ir skirtumas vėl ėmė augti. Po trečio kėlinio komanda skyrė jau 21 taškas, todėl lemiamas ketvirtas buvo tik formalumas. Šiose rungtynėse rezultatyviausiai Šiaulių komandoje žaidė po 15 taškų įmetė Vytautas Šulskis ir Papadija, 11 taškų pelnė ir 12 kamuolių atkovojo Aurimas Kieža. Po šio pralaimėjimo šiauliečiai lygoje žengė ketvirti, Prienai lieka pirmoje vietoje. Mes einame savo keliu. Svarbiausia kelyje būti matomu. Net asilas žino, ko tam reikia. Prisisekite atšvaitą, būkite matomi. Visai savaitei sinoptikai žada bjaurius darganotus orus. Artimiausias 6 dienas lis, o saulė panašu nepasirodys net trumpam. Ši naktis debesuota bus apie 2 laipsnius šilumos. Antradienį dieną įšils iki 3-4 laipsnių. Anksti ryte prasidėjęs lietus gali nesiliauti iki pat trečiadienio.